labai įdomus viešbutis Insula Resort. Seniai jame kažkada lankėmės ir jisai nesirenovavo. Tai gera kaina, apie 600 eurų jisai kainuoja sezono taip vidurkis. Bet nors nusiskundimų nėra, tačiau senas viešbutis. Ekonominis 5 žvaigždučių viešbutis. Amfiteatras. Na ir einame pažiūrėti, koks paplūdimys. Tvarkingas iš tikrųjų viešbutis. Viešbučio paplūdimys akmenuotas. Mini klubas. Na, tikrai stebina Insula viešbutis. Štai koksai fainas vaikų žaidimų kambarys. Baseino bariukas. Galima užkasti. Ar kažko išgerti. Yra ir žuvies, picikių, daržovių. Insula viešbučio. Standartinis kambarys su dviem atskirom lovom. Kambariai tikrai nedidukai, labai nedidukai. Na ir Insula viešbučio šeimyninis kambarys turi štai tokį variantą. Su dvigulė ir dviem viengulėmis lovomis, arba turi dar dvigulę ir bunk bed vadinamą dviaukštį lovą.